Tada suskaičiuosiu nuo 3 iki 1 ir grįšim į tą patį momentą, eterinę erdvę su aušrinė. 3, 2, 1. Gerai, einam pas tuos mantidus, dar sutvarkom neuronų visą tą tinklą. Gerai, atsiemam visus tuos išimtus, jeigu jie išėmė burbuliukus. Taip. Neurotransmitorius visus sutvarkom. Visą tinklą atstatom į pradinę padėtį, toks, koks turi būti pas kosminės būtybės. Kad nebūtų nei vienos užgesusios, žinai, ten tos zonos. Taip. Ir failą pasiemam, išeinam iš mantidų. Noriu pažiūrėti dabar, kadangi... Inkubatoriai kiti buvo. Aha, mes nuimėm. Nu, nutrauk inkubatorius. Nuo pirmos, antros, trečios čakros tą visą. Taip. Kadangi jinai čia tą sportą daro ir labai smarkiai iš savęs nuspaudžia, žinai, nu, ir pradėjo naudoti tos visokius ten cheminius tos papildus, pasižiūrė, kur nusėda jie ir kaip veikia vinkstus ir inkstus, taip inkstus jai veikia. Nu va, tai dar viena beprotybė, ne? Nuimam tos visus papildus sportinius nesamoningus. Matai, kartais žmonės patys nori save susidestruktinti, supranti, savom rankom. Nu, kaip yra papildų, kaip sakykime. Reikia atsirinkti, nereikia žinoti. Nu. Bet dažnai ir... sudėtis yra tokia. Nu, sunkiai perdirbama, Alina, organą. Išima visą tą papildų, tą visą nesąmonę. Ir tą kišimą tu papildų į savo kūną nesąmoningai dėl sporto, dėl nesąmoningo. Jinai vis tiek to sporto negalės išugdyti, kadangi turi traumas. Vat kas traumuoja jai kelius? Nu, šiaip tėvas. Nu, va. Turi net ir tuos sportus, jinai daro, kaip kad tėvo, ne kad labui, bet atai perima iš tėvo tą visą, žinai. Kopi peistą, ne? Taip, taip, sportiškumą, tai, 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 žinai, sporto įsidavimas. O kur tavo pačios išmintis? O kur tavo pačios? Patinka tai šūkti, patinka jie tai irgi kaip ir... Gerai. Tas laimėjimas, jie patinka, pergalės tie laimėjimai. Ne? Gerai, faina, bet jeigu tu turi save sutraumatizuoti, jeigu tu prisipompuosi papildų ir šaibom išeis inkstų persodinimą darysi, mergaitė, šitaip noriu gyventi. Tai aš nežinau, kas tas... Taip nepagalvoju. Va, šaunuolė, pradėk dabar biškį galvot. Pamastyk, būk kaip stebėtoja, pažiūrėk, ką darai, kas yra blogai, kas yra gerai. Ką galima pakoreguoti, su kur galima padirbti. Ką galima pakeisti, ką galima pagerinti situaciją. Tai va, visą copy-paste tėvo nereikia daryti. Tu turi atrasti savyje, iš savęs, iš tavo vidaus, kas tau patinka ir kur tu nori. O mokslai, matai, pradėjo nesisekti. Kas tenai dar kabino su tais mokslais, jai? Neįstojo ten, neįstojo ten. Kas čia dabar gal? Žeptai, sakykime, kišu koja. Nu. Ir demonai. Gerai, tiesiog, tada išėjame. Tai vienas ir kitas gumas, ne? Nu va, tai išmetame tuos tempytojus visus. Ir dabar dar pažiūrim visus kokonus demoninius. Ja, ja, ja. Visas erdvės einam dabar, iškabliuojam. Kiek yra kokonų? Ne visiškai kokonai. Čia taip įdomi, žinau, tokia erdvė. 3 kūnai, kai mes sugrįžom pas mantytus į laboratoriją, man čia ta, tokia kaip 3 pakaruoklė atrodo, ne? Bet tai pakabinta per galvą ir visą nugarą. Kad būtų prie sienos taip prilipdyta, ne? Supratum. Viena prie kitos. Ir taip atrodo, sakyčiau, maitina tą visą struktūrą energetiškai ir sakykime, nutekina tavo visą tą kosmiškumą. Sakau, kad padaro tušį. Ok. Tai dabar jinai mato šitą vaizdą, mergaitę, atmerktom akytim? Mato, bet nesupranta labai, kas čia. Kiek dar nori kabėti čia? Čia pasekmes. Supranti? Veiksmas atoveiksmas. Ką tu darai ir kas dabar vyksta?
Eteriniai aliejai, prašom. Tai čia ar dar nori kabėti? Nesak. Nu, tai susirink šmutkės. Greitai. Nusikabini, susitvarkai ir garsiai pasakai, kad mano valia niekam neduoda daugiau drenuoti mano kosminės energijos. Viskas. Stop. Taškas. A mokytai pasakyti? Pasakyti. Taigi, šaunuolė, jeigu darai sportą, karate, motociklai, dviračiai ir taip toliau, tai turi valios. Tai tą valią dabar turi panaudoti kitoj vietoj šiek tiek. Supranti? Turėsi dabar ką veikti. Va čia iš žvaigždžių karus atėjai, mergaitė. Prašom. Kad pasikeitų tavo visas tas ta prizmė matymo žiūrėjimo į gyvenimą. Ok? Nes dar esi labai jaunutė. Ir kad nenuitum į destrukcinius kelius. Tu kurk dabar, kurėjasi. Gerai, išeinam iš demoninių visų erdvių, iš visokių ten, jeigu yra labirintai, iš anksto lentos, pavojai kažkokie ir taip toliau. Iš visų išeinam ir iš visų juos tolina. Aštunkojų tokių nėra, nieko? Kažkur yra to, nežinau. Na, tai dar gerai, ir aštunkojus visus patvarkom į juodą skylę. Visą savartyną juodon skylėn, 3, 2, 1. Susigražinam dabar visų organų dublerius. Mhm. Visų sistemų dublerius. Ir kaulų struktūros, aišku, sistemos dublerius. Ir sausgyslių visos dubleriai, tie visi. Nu, viskas, žinai, raumenų dublerį, viskas eina. Tada subtiliųjų kūnų visus dublerius ir išimam visus filtrus, kur be būtų tarp kokių sistemų. Kur be trukdytų susijungti sistemai su kitai, tai žinai, sunkiai mūsų tai visai tai tokiai struktūrai. Visus filtrus išjojam. 3, 2, 1. Kad nebūtų nei vieno filtro. Gerai. Dabar tinklelį paratraukiam nuo kojų iki galvos ir surenkam visus išorinius filtrus ir šlangas nukapojam. Akašinėse bibliotekose pažiūrim, ar yra užregistruota ta inkstų programa. Nu, tai informacija, tiesiog per tuos gyvenimus visi eina, ne, per informacinę. Tai vat išimam visą šitas akašinės registrus. Švaru ten būna. Tiesiog auksinė energija. Jinai susitvarko. Ir tas džinas, ką pridarė per jas visas reinkarnacijas, magija ir kaip paveikė tas simbolizmas, simbolika ir taip toliau, irgi išvalom su auksinė energija. Su aukšta šaltinio kosminė energija. Neutralizuojam visą šitą virusinę informaciją. 3, 2, 1. Išeinam visų burbulų lūpų, šlangas visas dar nukertam reinkarnacinės karminės. Mhm. Nu, tai yra vidiniai implantai. Gerai, ištrauk. Kur matai? Vidiniai implantai sanarijose, kur trauma buvo. Gerai, išėmam visą. Ir viduoj organuose. Ištraukiam, išmetam. Ir užpildom, aišku, visas tas energijas, supranti, su pozityvė, kūrybinė energija, reikalinga informacija. Einam pas Zanrų, kviečiam Zanrų, susijungi su Zanrų. 3, 2, 1. Labas rytas, Zanrų. Labas. Nu, tai mūsų mergaitė šito gražuolė Aušrinė iš kur? Marijonas. O. Vat iš kur visa energija, ne? Sportui. Pasiruošimas, karinis pasiruošimas. Orionas koks juodas, baltas? Juodas. Da, geriau. Nu, taip. Kokia sielos programa pas Orioną? Ką jį nori nuveikti? Daug ką nori nuveikti. Pribandyti viską. Išbandyti viską, nieko nebijo, ne? Nu, šaunuolė. Kas ją blokuoja? Bet kad veiktų į šviesią pusę, ar važiuoja visi tamsią pusę? Pasišokinėja. Nu, biški korekciją reikia padaryti, ar ne? Apsivalyti. Širdutę sustvarkyti ir viską. Kitose reinkarnacijose, ką jinai, ką tokio kieto šustraus padarė Orionas šitas?
Daug lyderiavo. Daug lyderiavo, ne? Mhm. Bet palyderiavo į destrukcinę pusę ar į konstrukcinę? Visokių, ne visada yra juodos inkarnacijos pasisėjai. Mhm. Bando ekilibruotis, balansuotis, ne? Taip. Sakykime, mhm. susijama laiku. A, šaunuolė. Nedaina iki tokių smarkiai destruktyvos punktų. Supratau. Nu, šaunuolė. Nu, ryšto turi, Orijonai, ryšto turi, viską turi, valia. Svarbu, kad į šviesą panaudotų. Supratau, kiek atliko reinkarnacijų? 2013. 2013. Mhm. Tai širdis uždaryta, ne, Orijono? Priblėsiu, sakykime. Priblėsiu. Labiau naudojasi protu, negu širdim. Aha, gerai, nu tai taip, mentalas pasies stiprus. Ką Orijonas daro savo planetoje, kuo užsiema, ką irgi informaciją renka, dėliuoja, ką ten daro? Renka, bet čia nepagrindinis dalykas, kad daro lyderystė. Veda. Aha, veda grupės. Kaip? Kur veda į žvaigždžių karus? Ne tiek, tiesiog perteikia ir surinktą informaciją, perteikia tam tikrus, sakykime, pasiruošimus. Supratau. Nu tai Orijonai, nu tai Dzanru, kuo orijoniečiai užsiema, plius minus dažniausiai. Nu, žinom. Strategija. Strategija, nu tai strategija kurioje vietoje, nu tai žinom irgi. Iš vienos pusės žiūrint gerai, nu ką, ne, visigi negali būti supranti tranquilai ir visi negali būti vien tik tai peace ir harmony. Vat yra ir strategijos, yra ir antpoliai, yra ir virusiniai polikai, yra ir kitos civilizacijos, taip kad reikia būti mokėti ir apsisaugoti, tam Orijonas ir yra. Gerai, tada ačiū Dzanru, viskas, 3, 2, 1, diskonektinė lina, burbuliuką pasiema, pasiruošus varyti. Mm-hmm. Davai, bum. Nu, tai su šarvais ar be šarvų? Su šarvais ir be, gali nusimtami. Mm-hmm. Ar jis dabar supranta, kur jis atsidūrė? Ne. Kas mums sako? Gerai, kas jai amnezija uždėjo, Lina? Paprašom dabar, susipažįstam, prisistatom. Mes visi tada prisistatom jos avatarą, iš kur mes atėjom, kas čia mes esam. Mhm, labai smagu susipažinti ir visada su Orijonai susitikti. Kur jai dingo visą amneziją kosminę informaciją? Paklausk avataro, kad patikrintų. Blokas. Emocinis blokas. Aha. Nu, tai reikia tada nuliuoti šitą bloką. Išim. Nerk į šaltinį. Ir prisimink, kas tu tokia esi. Mhm, labai gerai, šaunuolė. Nu. Orijonas nuotraukoje laiko katiną. Orijonas laiko Sirijų. Oi, negali žvengi. Bet geri draugai. Supranti? Nu taip, Orijonas su Sirijais gaisvina. Mhm. Rūpai aiškiai, 1, 2, 3 pasakytą strategiją išaiškina, davai, į priekį. Tai va, naudok mergaitę strategiją šviesai kurti. Mhm. Gerai, kaip tas blokas, Alina, tirpsta blokas? Tai kaip, nu, kaip prisiminimai, kokie išėjom. Gerai, nu, tai žinai, visos tos masės, visos, visi visokie blegų nėra nieko, Alina? Ne. Nėra. Mhm. Ta kolaiderio masė black matter yra įpavykus jos, pavyzdžiui, siela, Alina? Aš. Ne, bet. Bet. Ne, nepaveikus, bet sakyčiau, nu, kai pradėtų į žemę, ne, va, tarčiau žemės atsiras, tada kažkaip taip. Tos Orijonus pajungtų? Taip. Och tu, tik prie Orijono ar ir prie Sirijų, Alina? Ne, nebūtinai Orijonai Sirijai gali prie visko prie Sirijų. Taip, taip, okay. Kažkaip. Nu, tie, kurie labiau. Jos atveju, ne, labiau. Didesnė pusė. Taip. Mhm.
Galimybė vartai atidaryti. Uždaranai visus vartus. Kaip jinai turėjo savo tos vartus tam demonui, ne? Tai vat atrodo, sakykim. Tiem žmonėm, kurie turėjo leido įsikūnyti, sakykim, demonams, yra lengvesni prieimai va tokiam. Tai jodai masiai, blegų ir taip toliau. Šakės. Taip, kad mergaitė dabar būk atsargi. Būk akila. Naudok savo išmintį kosminį. Atsidaryk kosmoso kanalą. Prisimink, kas tu tokia esi. Pasižiūrėk, ką gali padaryti, kaip lyderiauti. Ne į destrukciją, bet į konstrukciją. Į kūrybą. Į gausą. Supranti? Duok jai daug informacinių burbuliukų apie hipnozes. Apie eterį, visą eterinę erdvę. Kas iš viso čia dabar vyksta? Kokie informacijos laukais linksta? Kaip realizacija vyksta? Jeigu tu tik tai šiek tiek pakrypsi į kitą pusę, materializacija labai greitai vyksta. Tai apgalvok prieš dedant žingsnį, nori materializuoti destrukciją ar nori materializuoti kūrybą aplink save. Nebijok meilės energijos. Nes tik meilės energija išlaikys tave balansą. Tegu susijungi atnau. Nu, apsišarvaus nuo tos meilės, netrodo. O kam šarvojas nuo meilės? Paklausk avataro, kodėl meilės bijo meilės energijos? Ne, kad bijo meilės energijos, bet kažkoks irgi lūžis tarp jos ir mamos įvyko kažkoks irgi emocinis. Mama, tai. Nenoriu pasakyti, kad mama davė per daug meilės vaikui, ne, nes, kaip sakoma, mam ne per daug. Niekada nebus per daug, bet atrodo, kažkaip gal vienu momentu gal ir buvo per daug, arba vienu momentu neskiria tiek, kiek skiria anksčiau, kažkas tokio, ne? Ir jis įžeidė, ne? Nu, kažkas tokio, taip. Žinai, pirma dukra, pirmas vaikas gal kai atsirado antrą sesę, ne? Gal, žinok, taip. Taip. Toks susižeidimas, kad nebe aš. Aš. Dabar nebe aš pirmoje vietoje. Nes vis kažkur 3 metų skirtumas yra, ne? Vat kaip mano vaikai. 18, 15, ne? Vat taip ir yra, ne? Vat sakykim, 3 metų augino į ją ir paskui atsirado sesė ir vat atrodo, vat taip, tas lūžės ir paskui 5 metų kažkur tas. Demonus prisistato. Šnipštukas. Viskas aišku. Matai, kaupia, nurija viską, ne? Tai dabar jinai turi suprasti, kad lygiai tiek pat ir sesė turi teisių gauti mamos meilę, kaip jinai gavo. Ir tikrai meilė nesumažėjo mamos, kai jinai buvo nu 3, 4, 5 metų, kur taip toliau. Tai vat, išsilygina ir paleidžia dabar šitas nuoskaudas. Susidariusios programos. Susijungia su savo avataru ir atidaro širdį. O tai, Alina, dabar Orionas, pažiūrėt, Orionas avataras. O kaip jų širdis, Alina? Juk jų širdis irgi turi tą unconditional love. Turi, bet sakinai, jie kaip užsibarakadavė, nelabai rodintis jausmus. Nu, tai faktas. Jie labai saugo, ne? Nes... Nu tai, paskui strategas negalėsi būti geras, Alina, jeigu ištišiu kiekvienu metu. Tai kažkaip tas, ne, taip. Problemą, pėdą ir taip toliau ir pradėsi kelnes dėti, nes čia jau širdutė išsilydis. Aš negaliu šaut, nes drakiukas irgi gražus. Nu. Oi, negal, žinai. Oi, ne, negal, čia aš tik perkeltinė prasme, žinai, pasakiau, bet aš visiškai suprantu. Nu. Nu va, matai. Ne taip kaip Veneros, ne? Planetai. Nu, sakau. Tai va, nu ką, atsistatom visus ryšius, atsistato kanalą, tada grįžtam, tada padėkojam avatarui už viską, grįžtam į žemę, 3, 2, 1, dimensionalinė harmonika ir lauk visas magijos praktikas. Ir lauk visą informaciją, kuri veikia destruktyviai mergaitė. Ir lauk visas inkantacijas, invokacijas, bubučių, močiučių ir taip toliau. Ką uždėjo? Visus pririšimas yra. Nu va, visus pririšimus. Kokia virvutė. Visus virvutės kalo. Mergaitė, visas virvutės kalė. Visus mučiutės. Laisvas pasidarai. Kaip aitvaras. Skraidai dangui kaip aitvaras. Ir eini į savo evoliuciją. Kuri savo evoliuciją per šviesos prizmę.
per šviesą. Kaip jos atrodo dabar, aš jis pasižiūriu, Malina? Ir dėl patraukų. Patukusi juoda skylė, 3-1. Kas trukdė prisipildyti? Nu va, kaip gerai, šaunuolė. Kas trukdo į mokyklas visas įstoti, daryti? Kas trukdo? Nu va, tai tos visus reptus išmeto. Mokytojus visus nubombinam, reptus su beisbolkiam į juodą skylę. Būtų uždėjusios programas, ne? Ja, aišku, tai jau indestruktyvi dabar, žinai, nu tai taip, užsisėda. Visas tą susisėdimo mokytojų programas irgi jai nuimam nuo jos informacinio lauko, energetinio lauko. Atsidaro mergaitę visus kelius, atsidaro, kur jinai nori eiti, atsidaro, ką jinai nori priimti, nuspręsti tam gyvenime, šito reinkarnacijų, ką jinai nori sukurti. Tu esi kūrėja, jei duoki rankas tokį gaublį, jos gyvenimo burbulą ir ką į tą burbulą dabar nori įdėti. Nu pagalvok, šitoj reinkarnacijoje ką? Šaunuolė, dėk viską. Bet gerai pagalvok, ką daryti. Tai va. Nu, subalansuotai, bet visko sako. Gerai, labai gerai. Į priekį. Tai va, patologijas irgi išmetam per šitą dimensionalinę harmoniką. Atidarom jos visus resursus, atidarom finansinę matricą. Atidarom galimybės, profesijai, save realizuoti, realizacijai savo. Ir dabar pakviečiam mamą dar kartą. Kaip jos jaučiasi viena šalia kitos stovėdamas? Dar filtrai yra tokie nepatogumai. Gerai, išmetam filtrus, ok. Nu ir dabar ryšį, tą aštuntuką užmesgam, kaip ir nuo pat kūdikystės, kai ją mama kvietė ateiti čia, jinai pasirinko, atėjo. Ir kaip jinai liuliavo iki pat vat, kūdikystės ir užaugino. Vėl grįžta į tą pačią vibraciją, meilės vibraciją, jų širdį susijungi. Kaip jis jaučiasi dabar, apkabina vieną kitą. Sako, šiaip tai nesmagiai, bet, nu, tiesiog poelgis, už tą poelgį, ne? Nu, nieko tokio. Apkabint, nereikia net šnekėti. Tas apkabinimas, tas meilės pajutimas be jokios kalbos. Atidaryk širdį. Atverk širdį. Nereikia nei pasiteisinti, nereikia nei kalties jausmo nešiot. Viską dabar paleidi ir išmeti. Dabar naujas baltas lapas į priekį. Turi nuostabią mamą, sesę. O tėtis? Pažiūrėsim, kas bus čia. Nes negalima manipuliuoti nei vienos būtybės. Manipuliacija jau yra, supranti, interferencija į tavo viską, į tavo esybę. Tai yra negerai. Negalima. Tai yra viruso iškreiptas jausmas. Ego. Taip. Gerai tada, Alina, dabar visas manipulacijas nuimam, tą visą, žinai, mental kontrol nuo tėvo. Nuimam jai dar. Su sesė irgi, kad būtų geras ryšys. Sesė irgi per mėsmalę. Taip. Nu ir dabar einam tada į džekūdzį, visas mergaitės eina. Tiesiog pabūna kartu dabar, moteris pabūna kartu. Harmonijoje balanse. Meilės energija, meilės burbulas. Nereikia net kalbėti, tik širdžių šakras atidaryti. Dabar žiūrim dar jos čakras, visas to degutus išimam gerai, demoninius. Ir sujungiam meridianus. Ką aukštvinė nori pati savo palinkėti? Ką nori jos pasąmonė jai pasakyti? Sako, iš tiesų norėčiau vėl būti savimi. Labai gerai. Pradėti viską iš naujo. Šaunuolė. Tu gali. Ir daryk. Duodam jai šaltinėlį, Alina, ir daug burbuliukų apie mūsų pamokas. Apie energetinį švarinimąsi, valymąsi. Namuose pas ją uždarom visus portalus, susprogdinam. Ir vis vien šviesa, visus tos simbolius, simbolikas iš viso išmetam, žinok.
tas simbolikas visiškai neutralizuojam, kad jie, nu, jį nesąmonės visas šitas, jinai išsimestų ir atsikratytų. Nerezonuotų visom kaukulėm ir visos ten tos varnų snapai ir nesąmonės. Tai va. Nu va, esi graži mergaitė, gudri mergaitė, potencialą didelį turi būti lyderė. Taip, kad ir išnaudok savo tą potencialą į evoliuciją sielos, ne į destrukciją. Daug, daug sėkmės. Oi, kažkokių ten būtybių sielų nebuvo, ne, pasikabinus ar ne? Nu, labai gerai. Tai va, ir daug meilės su mama, ir atrasti pokalbį tarpusavyje. Sugrįžti į šitą jaukę energiją. Nu, nuostabi hipnozė, ačiū Alina už tavo telepatiją, kaip visada stabdau.